akcininkams atrodo, kad pardavimus galiu pakelti į kosmosą. Taip žmonės įsivaizduoja, bet geriausia, koks yra mano verslas, žinau aš. Tele2 verslai pagal jus. Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų bankas arčiau jūsų. Labas, mano Lietuva. Šalyje, kuri vis dar sugeba nustebinti. Nes pradėsim nuo pačios netikėčiausios, pačios neįtikinamiausios ir visokios kitokios eusios naujienos, kurios niekas, nieko gyvų, niekada nei nuspėti, nei išpranašauti negalėjo. Nausėda eis antros kadencijos. Aš esu nusiteikęs ir pasiryžęs tęsti pradėtus darbus. Aš dalyvausiu Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose 2024 metų gegužės mėnesį. What? Wow. Opa. Žinau, nesitikėjot. Mes tai irgi jautėmės tai išgirdę taip kaip va, šitie bičai, kurie Rusija rado pelėsinį grybą. Na, o jeigu rimtai, tai šitą naujieną galėjo nustebinti tik tuo atveju, jeigu gyvenat po akmeniu arba su tuo akmeniu esat gavęs per gal. Tačiau Gitanas laikė intrigą, laikė inirtingai, nors intrigos buvo tiek pat, kiek kokiame Titanike. Damos, kad ir kokio platumo buvo duris, Leo dėja turėjo nuskesti. Laivas irgi. Iš kitos pusės, kai esi toks aukštas ir gražus, tikriausiai tau tikrai geriau matyti. O ir šiaip, pasaulis iš tokios pozicijos tikrai nuostabus, todėl nenuostabu, kad Gitanas nori jame likti. Cituojant patį klasiką. I see friends shaking hands, saying, how do you do? Judu, Gitanai, judu. Bet ne tik apie save. Paskutinę savaitę pasisakė mūsų esamas ir veikiausiai būsimas lyderis. Štai Tarptautinis olimpinis komitetas paskelbė leisintis rusams ir baltarusiams dalyvauti Paryžiaus olimpinėse žaidynėse, tačiau tik individualiose rungtyse ir kaip neutraliems sportininkams. Į tai Nausėda atsakė kaip koks Šriodingerio katinas, kai esą jį šis sprendimas ir nuvylė, ir jis išlaiko viltį, kad bus persigalvota, tai ir nuvylė, ir išlaiko viltį. Na, kaip sakoma, viltis miršta paskutinę, bet žinot, apie viltį, tiksliau jos šeimos ryšius, yra ir kita patarlė, tai ai, kas aš toks, kad aš tą viltį atimčiau. Jo labiau, kad ekscelencijos pasisakymai dažnai yra enigma, mįslės susuktos į galvosūkį užrakintą slėpinio viduje. Gerai, kad mūsiškis yra bent jau Šriodingerio katinas, nes Tarptautinis olimpinis komitetas su savo subinlaižyste agresoriams jau labiau panašus ne į Šriodingerio, o į Šriodingerio katiną. Na, o vienas mūsų braliukas pasielgė principingai. Krepšinio 3-3 olimpinis čempionas Latvis Nauris Miesis pareiškė nedalyvausintis olimpiadoje, jeigu ten bus leista dalyvauti esą neutraliems, nu kokie neutralūs, esą neutraliems rusams ir baltarusiams. Mano pozicija yra 100% tokia. Nepalaikau šio sprendimo ir jeigu jis bus patvirtintas, aš tikrai būsiu tas sportininkas, kuris nevažiuos į žaidynes, sakė olimpinis čempionas. Na, čia jis aišku taip viešai pasakė, o mintyse galėtų turbūt geriausiai išsisakyti ir jo mintis išreikšti 3-3 asociacijos Lietuvoje įkūrėjas ir žmogus, kuris niekada, o niekada neieško žodžio kišenėje. Rolandas Skaisgirys. Jis tikrai nebegaliu, blemba, iš viso, be supratimo, kas yra šikniai jūs, blemba, savo kaimuose, susitvarkykit iš tikrųjų žmonės, komplektacijas. Belieka tikėtis, kad Latvijų 3-3 sportininkas galiausiai neliks vienas prieš visus. Tęsiant krepšinio temą, nutiko toks įdomus dalykas. Po to, kai Vilniaus Wolves krepšinio klubas, labiau žinomas kaip Sabakos, 31 taško skirtumo pralaimėjo Paryžiaus klubui, aš parašiau Facebook'e, kad man dėl to smagu. Na, žinai, I am a man of simple pleasures. Arba išvertus, man daug nereikia, kad būčiau laimingas. Nors 31 taškas, tai čia turbūt daug. Nes mūsų Marozo milijardieriaus žemelio sukurtas plastikinis Wolves klubas yra antipodas viskam, kas man yra svarbus sportais. Neturi dvasios, neturi fanų, arena užsipildo dalindamas kvietimus į kairį ir į dešinę ir supirkinėdamas ambasadorius. Po pralaimėjimo komandos savininkas žemelis gali išvadinti savo žaidėjus sabakomis ir jokia Lietuvos krepšinio žvaigždė net necyptels, kad juos apgintų.
Matot, tiek sabakų, o ne viena net nesulojo. Na, parašiau ir parašiau. Ir buvau beinas miegoti, nes jau buvo po 11 vakaro. Bet tada atsivėrė durys į kosmosą, į alternatyvę visatą, iš kurios atėjo pats Wolf savininkas Žemelis ir visą naktį koliojosi Facebook komentarus. Man jis dar parašė, pripažinkim pakankamai mandagiai, sakė, nesipykim ir dirbkim skirtingose rinkose, bet visus kitus išvadino asiliukais ir gudelio botais, tame tarpe ir atėjusi pakomentuoti komiką Mantą Bartuševičių. Na, gal dabar jau reikėtų sakyti Mantą Bartuševičių? Taip pat visiems liepė užsidirbti po 100 tūkstančių ir tik tada ateit su juo kalbėtis, kažkodėl prisiminė savo giminės tremties istoriją ir panašiai. Žodžiu, atviravo ir skundėsi tiek, kad Facebookas galėjo jam išrašyti sąskaitą kaip už terapijos seansą. Tada iš lovų buvo išversti ir prie kompiuterių pasodinti Avia Solutions Group įmonių vadovai, marketingistai ir teisininkai. Vat tie tai jau buvo pikti, nes matyt jau miegojo, todėl gynė šefą daug pikčiau. Liepė man atsipis nuo Vulsų ir aiškino, kad mano nuomonė yra užsakomasis šūdas. Man atrodo, kad žodžio junginys užsakomasis šūdas labiau tiktų Vulsų žaidimui, nes minus 31 taškas. Na ir tada apie trečią nakties atėjo Mija. Skamba kaip ištrauka iš kriminalinių įvykių suvestinės, bet iš tikrųjų nuo Mijos gavau tokį oralinį moralą. Mija prisistatė kaip Wolves fanė, kuri remia klubą ir perka bilietus į rungtynes. Trečią ryto, kaip sako klasikai, yra kaip yra, tavo gera mergaitė suklydo. Bet turbūt nei gera, nei mergaitė, nei suklydo. Mija irgi mane barė, arba principė sakė taip. Žodžiu, naktelė buvo tokia, kad skaitant komentarus, krepšinio podcasterių žandikauliai tiesiog traškėjo nuo popcorn. Perfrazuojant galbūt vieną knygą, kurią mes čia dabar turime, tai buvo tiesiog kažkoks kosmosas. O žiūrėkit, puikia knyga, kas vyksta kosmose, kurią beje parašė ir išleido mūsų mokslo rubrikos vedėja Goda Raibytė Aleksa. Taigi prašom pirkti ir skaityti, tikrai labai naudinga knyga. Ir aš čia gražiai padedu ir žiūrėkit, viskas atrodo, kad buvo kaip ir čia tos knygos sudėtos ir atrodo, kad niekas tos knygos ir nepaėmė. Na, o ryte pasikeitė pamainos ir atėjęs Antanas Guoga papasakojo, kaip jis visus išgelbėjo, įskaitant mane ir mano bankrutuojantį restoraną Briuselis, nors aš niekada neturėjau restorano Briuselis, o kai turėjau kitą restoraną, tai dar nepažinojau Guogos. Bet galiausiai Antanas rytinį pasirodymą baigė pavadindamas mane išverstas kūrių prisitaikeliu ir perduodamas estafetę Žemelio gyvenimo moteriai. Kai tave išverstas kūrių prisitaikeliu pavadina Guoga, žmogus, kuris prisitrinė prie liberalų, trumpam tapo jų lyderiu, bet žadėjo balsuoti už konservatorius, tada desperatiškai metėsi pas Puteikį ir nupirko jam kostiumą ir batus, kad būtų pirmas sąrašo numeris, o dar vėliau atsigulė po Uspaskichu, kad gautų trečią numerį ir būtų šalia Puidoko su Gapšiu, žadėjo dirbti Lietuvai, o gavęs mandatą iš karto jo atsisakė, kuris įrėmė rytą, rungtynėse sėdėjo su Žalgiriu kepurėlė, o dabar pasiruošęs gelbėti Vulsus. Jep, tada išverstas kūris prisitaikelis tampa komplimentu. Profo įvertinimas. Na, čia panašiai Šaras Iskevičius, kad pagirtų, sakydamas, o tu, žinai, moki šaukti ir keiktis. Natūralu, kad internetuose tai buvo tiesiog šventė. Mūsų nerimo Žemelis, Žemelis maitintojas, kovos laukas Žemelis, rašė šmaikštuoliai, o Vulsai tikrai pradėjo galvoti apie pavadinimo keitimą į Vilniaus Žiemkenčiai. Nes realiai klubas laikosi ant dviejų kolonų – Žemelio ir Kančios. Nes nelemto sutapimo dėka, kitas rungtynes jau minus 28 taškais jie pralaimėjo Utenos Juventui, dar kitas Hapoeliui, nepaisant to, kad arenoje rungtynes pasak Lietuvos ryto stebėjo šalies elitas. Na dabar mes jau žinom, kad šalies elitas sudaro Pinskai, Stumbrai, Žvaguliai ir Statkevičius su Safu. Vargšas Safas – elito atsarginių suolelis. O kol krepšinio ir interneto aikštelėse virė aistros, nemažiau aistrų sulaukė ir šiaip antraščių pastaruoju metu nesuokojantis teismai. Generalinė prokuratūra Vilniaus apygardos teismui perdavė auksinės vatnikinės trijulės – Erikos Švenčionienės, Kazimiero Juraičio ir buvusio jedinstvo lyderio Valerijaus Ivanovo bylą. Taip sakant, vienijusi trijulė prieš Lietuvą, kolaboravosi, kol netyčiom patapo kolaborantais. Bet, kaip sako Žemaitaitis, galimai. Moteris su koloradiniu šaliku, dėdas su vatine barzda ir šiaip bjaurus tipas Ivanovas kaltinami padėjimu kitai valstybei. Įdomu kokiai? Veikti prieš Lietuvą. Viešų pritarimų tarptautiniams ir sovietų nusikaltimams, jų neigimų ir šiurkščių niekinimų. Arba kaip pasakytų jie patys, tai ką jau, hobio nebegalima turėti. Kaip ten buvo iš tikrųjų ir ar lankstymasis Solovjovui, Lukašenkai ir visoms kitoms teroristinėms padugnėms yra veikimas prieš Lietuvą ar ne, nuspręs teismas. Na, mes galim skelbti savo verdiktą.
mados verdiktą, nes pamačius Juraitį su šita barzda, netičiom į galvą vis šauna šis klasikinis Švarcnegerio filmas. Bet gal pakaks prasivardžiuoti, kaip byloja humoro klasika, valdžia nemėgsta konkurencijos. Tęsiant teismų temą, Klaipėdos apylinkės teismas konstatavo, kad Seimo narys Remigijus Žemaitaitis, Facebook'e rašydamas apie mano žaistą pokerį už 150 tūkstančių dolerių per parą, aferas perkant dronus ir iš Hitlerio draugelio gautą BMW, skleidė tikrovės netitinkančią informaciją. Turės ją paneigti, ištrinti savo įrašus, sumokėti bylinėjimosi išlaidas ir neturtinę žalą man 2000 eurasikų ir 1000 eurų Laisvės TV. Kadangi visa neturtinė žala iš mūsų bylų keliauja Ukrainai, tai Seimo narys galės dabar visiems girtis, aš parėmėm Ukrainą 3000 eurų. O ką padarei tu? Kalba brangus turtas, ar ne, Remigijau? Žinoma, jis dar galės skūsti teismo nuosprendį, o dabar Facebook'e skundėsi, kad čia jau baudžia ir už nuomonę, ir čia yra blogiau nei prie Stalino. Yeah, well, you know, that's just like your opinion, man. O maestro Orlauskas ir pirmoji Lietuvos žurva Janutinė turėjo sunerimti, supratę, kad žodis galimai nuo teisminių pasekmių neapsaugo. Kaip ir neapsaugo, jeigu lieji tulžį laikydamas sukryžiuotus pirštus čiurikus. Nes jų teisinė gynyba artėja prie to, kad greitai teisintis tik taip, kaip mokė žymus advokatas Šegi. It wasn't me. Socdemų lyderė Vilija Blinkevičiūtė per partijos tarybos posėdį užsienio reikalų ministrą Gabrielių Landsbergį išvadino oboliu. Paskutiniu oboliu. Iš tikrųjų, kyla natūralus klausimas, kodėl jis tik dabar iškrito iš medžio kaip paskutinis obolys. Bet palaukit, tai gal tai visiškai nėra įžeidimas. Juk išlikti paskutiniu oboliu ant medžio simbolizuoja ką? Tvirtybę, atsparumą ir tokį visišką sunokimą. Tai išeina, kad Blinkevičiūtė Landsbergį iš tikrųjų pavadino sultingu ir sunokusiu aukščiausios kokybės vaisiumi. Politiniu. Nu, Vilija, baig. Nors, aišku, Vilijos fiksacija oboliams žinoma jau pakankamai seniai. O jeigu mano interpretacijos visgi klaidingos, aš irgi atsiprašau. Atsiprašau, gal kam nepatiko atsakymai. Bet tokia yra politika. Įdomus momentas tas, kad mamos Vilijos dešinėje buvusio mylimiausio sūnaus Mindaugo Sinkevičiaus susirinkime socdemuose jau nebesimatė. Jo vietą užėmė naujas jaunas mylimukas Robertas Duchnevič. Laisvietis Tomas Vytautas Raskevičius su konservatoriu Matu Maldeikiu registravo įstatymo pataisas, kurimis pasiūlė daugiamandatės rinkimo apygardos biuletenyje nurodyti informaciją, ar politinė partija yra teista. Koalicijos partneriai Liberalų sąjūdis, ypač Eugenijus Gentvilas, komplimento švelniai tariant nesuprato. Gentvilas priminė faktą, kad Laisvės partija nemaža dalimi sudaryta iš asmenų, kurie dėžutės skandalo metu buvo liberalų sąjūdžio nariais ir apkaltino laisviečius dviveidiškumu. Bet šitoj vietoj aš turiu stoti į Laisvės partijos pusę, nepaisant to, kad jie pavogė pusę mūsų pavadinimo. Laisvės partijos nariai tikrai nėra dviveidžiai. Laisvės partijos nariai yra visi vieno veido. Ir tokios maslios, tokios chill, seniuk, chill išraiškos. Ir be to, jeigu jie būtų dviveidžiai, tai jų partija būtų dvigubai didesnė. Nes kiekvienas narys skaičiuotųsi kaip du. Na, pavyzdžiui, būtų ne Tomas Vytautas Raskevičius, o būtų Tomas Raskevičius ir Vytautas Raskevičius. Bet kodėl aš dirbu Aušrinės Armonaitės darbą? Ji ir pati sugeba puikiai atsikirsti, nes Aušrinė paragino Gentvilą nustoti baksnoti kitų partijų iniciatyvas. Tik pastebėsiu, kad tu negali pasakyti žodžio baksnoti, nepasakęs baks. Ir čia aš turiu pataisyti Armonaitę. Ne liberalai baksnoja kitas partijas, čia juos 2016 metais baksnojo toks vienas koncernas. O paskutinė vyšnė ant torto, da, tiksliau, nušauto žvėries galvą ant sienos, uždėjo Seimas. Ketvirtadienį įteisinęs naktinių taikiklių naudojimą medžioklėje. Kas gali būti geriau nei galimybė nužudyti gyvūną dieną? Galimybė žudyti juos visą parą. Ir kažkaip ta meilė gyvūnų žudimui eina nepriklausomai nuo partijų, nes už taikiklius balsavo. Ir Valius Ažuolas, ir Aidas Gedvilas, ir nuostabi trijulė Varkalys, Varžgalys ir Valkiūnas, kas skamba kaip prasta lietuvių liaudės pasaka, bet tuo pačiu ir liberalas Alekna, konservatoriai Džiugelis ir Petrauskinė, socdemas Paluckas, demokratas Griškevičius, darbietis Mazuronis, valstietis Veryga, žodžiu, niekas taip nesuvienyje pagyvenusių baltųjų vyrų ir Petrauskinės kaip taikiklis.
Na, bet okei. Okay. Gal vieną kartą baigim su tom politiniam intrigom, juk artėja Kalėdos. Stebuklų metas. Ir jeigu gyvenate Širvintose, turite išskirtinę galimybę paskambinti stebuklingų kalėdofonų ir pakalbėti su viena iš trijų mitinių būtybių. Kalėdų seneliu, elfu arba merė Živilė Pinskuvienė. Aš ne ekspertas, bet man atrodo, kad Živilė Pinskuvienė yra ne kalėdų dvasia, o tokia labiau suaugusių žmonių dantukų fėja. Tik tai ji į pinigėlį maino ne jūsų dantuką, o jūsų balsiuką. Tokia tikrų tikriausia balsiukų fėja. Toks mūsų stebuklas prieš kalėdas. Tokios buvo savaitės, geriausiai iš valstybių. Dabar metas pokalbiui, laikykitės ten. Laikytis ten svečio kėdėje, neretai atsisėda režisieriai ir mes kalbame apie jų filmų premjeras. Čia šį kartą bus unikalus atvejis. Su šiuo žmogu mes jau kalbėjom prieš galvoju kokius 5 metus apie jo filmo premjerą ir mes vėl su juo kalbam apie jo filmą. Klausimas, kas mums negerai. Bet tuo išsiaiškinsim, kad viskas čia yra labai gerai. Aš sveikinuosi su filmo Sengerė režisieriumi ir taip pat Sengerės fondo idėjos autoriumi Mindaugu Survila. Sveikas gyvas, Mindaugai. Sveiki. Keista, ar ne? Mes kalbėjom, seniai kalbėjom apie filmą ir jis dar, kaip suprantu, veiksme. Jis vis dar rodomas, jis vis dar keliauja po pasaulį, Sengerė vis dar žiūrima yra, ar ne? Nu, paskutinis rodymas čia prieš 2 savaites buvo ir dar nusimato ir sausį daugiau rodymų. Ar skaičiavai, kiek jau esat apvažiavęs su Sengerės filmų valstybių ar festivalių ar miestų? Plius minus apie 30 valstybių ir apie 70 skirtingų festivalių užsienio. Tai iš tikrųjų buvo rodytas labai įvairiose vietose, ten nuo iki šitą Lukiškių kalėjimį iki gvos nutisiems žmonėms, Sidnėjui, New York'e, Tokijui. Taip. Ir kas labai įdomu, iš tikrųjų, kad šitas filmas yra, kad nesvarbu, kur tu tą filmą žiūri, bet žmogaus reakcija ir klausimai yra visur lygiai tokie patys. Ar tu gyveni New York'o ten kažkur metro požemės ten važinėja, ar ten iki gvos galvos sėdė visur. Tai kažkokia universalų žmogaus tai, dalykai. Kiek aš pamenu pats irgi filmą ten, yra absoliučiai universalūs dalykai, kurie turbūt sukelia universalias mintis tau žiūrint tą filmą. Bet man įdomu, kaip jį, gerai, ko klausia, arba kaip reaguoja tų didžiųjų megapolių gyventojai, kur na, ten kokiam Tokijui ar New York'e be centrinio parko medžių reikia paieškoti. Jie turbūt tokių dalykų apskritai gal gyvenime nėra matę. Jo, tai pagrindinis komentaras būna iš visų, kad oi, kokie jūs lietuviai esat laimingi, kokio nuostabi šaly gyvenat, kad tokius miškus turit. Na ir paskui per kionė reikia tiesiog pasakyt, kad čia yra pasaka apie mišką, kurio Lietuvoje nėra. Mes tiesiog surinkom pačius vertingiausius lupinėlius ir sukūrėm tokį pasaką. Tai, jie, aišku, po to nusimena truputėlį, bet realybė yra tokia. A, jie įsivaizduoja, kad jie atskrenda į Lietuvą, išlipa iš lėktuvo ir jau patenka į tokį fantasy šalies mišką, ar ne? Taip, taigi ekrane ką tik rodė. Tai. Juk kinas nemeluoja, taip. Čia juk dokumentika, ne meninis filmas. Taip. Iš tiesų, va, tai aš kada pats esi sakęs, kad yra žmogiška, turbūt, kai pradėti galvot ir vertinti tai, kai to jau nebeturi, ar ne? Kiek dabar va, Lietuvoje mes galim sakyti, kad dar yra likusių tų sengirių? Priklauso nuo to, kaip apsibrėšim sengirę. Tai, sakykime, vakarų Europoje 100 metų jau puikiausia sengirė, to tarpu mes lietuviai laikome skandinavų apibrėžimą. Tai reiškia, kad medis turi užaugt, nugriūt, užaugt ir vėl nugriūt be žmogaus veiklos. Kitaip tariant, pasikeis 2 kartus. Mhm. Tai juodalksniai, kurie neilgai gyveno, tai 200 metų, 240 pasengė ir žolynai, nu, reiktų kokių 800 metų. Tai va, tai o kas prieš 800, kas per 800 metų buvo Lietuvoje? Tai iš tiesų buvo labai daug įvairių įvykių. 1200-ieji, kažkur ties to, maždaug tie, tai, ar ne? Tai teoriškai mes tokių kaip sengerių, kurios atitinka apibrėžimą, tai beveik neturim. Bet galim skaičiuoti vidutinio miško amžius, sakykime, tai mes mokslininkų paklausėm, kiek Lietuvoje yra miškų, kurių vidutinis amžius yra daugiau arba lygus 300 metų. Nėra tokių miškų, o daugiau lygus 200 metų yra 4 hektarai. Tai jeigu iki žmogaus veiklos buvo apie 90% Lietuvos dengia sengirės, tai dabar nusivažiavome 0,00009%. Kiek ten nulio? 3 nulio. Bet... Mindaugai, vis dėlto logiškai mastant, mes šiandien su pačiu kalbam labiau ne apie filmą, o apie tokį subproduktą, kuris atsirado iš filmo ir man įdomu, ar buvo nuo pat pradžio mintis, kad įkurti fondą, paramos fondą ir rinkti pinigus ir
supirkinėjat miškus? Tai čia tas svajonė, tai sakykime, nuo vaikystės buvo labai senai, todėl kad, nu, kaip būdavai mažas, nueidavai į mišką ir randi, kad tavo miškas iškirstas. Reikia kažką daryti, ką daryti, negali pirkti. Paskui antras etapas buvo studijų metais ir su kambario, kurį pakalbėjau, o kaip faina būtų išpirkti miškus, o tai davai, va, susimetam ir nuperkam. O miškas visais laikais kainuodavo labai daug, šiais laikais irgi ten galima, sakykime, jeigu kur negalima kirsti nuo 4000 iki 20000, nu žodžiu, kosminiai pinigai. Tai ir visą laiką mintis buvo, kad nu, kažką daryti, bet po filmo premjeros, kai visi prognozavo, kad ateis 3000 žmonių, bet atėjo 8000 žmonių, per pirmą savaitgalį mes supratom, kad žmonės perka bilietus ir neša pinigus ir dabar yra pati puikiausia galimybė pradėti va šitą. Nes viena yra, kai nueini pas remėją ir sakyt, nu, vat, mes čia vat, darom, vat, duokit pinigų, tai ką tu darysi, išpirksi mišką, o ką tu vėliau darysi, nieko. Nu, tai tvarsime, skamba kaip visokia, visai be skemas. Skamba kaip skemas. Jo, tai mes todėl vat, norėjom, kad parodyt patį savo pavyzdžių. Ir iš karto pirmą savaitgalį ir pasis laidoje pirmą vietą buvo, kur nu, pasakiau, kad pusę pinigų skiria vat, miškų. Ir aš 30 tūkstančių eurų, jeigu aš nepistu, ar kažkas. 60 tūkstančių. Jo, tai va, tai ir buvom labai laimingi, bet po to pradėjau galvoti, nu tai gerai, tai vat, nupirksi mišką ir turėsi. Nu gerai, galvoju, bet žmogaus gyvenimas su miško gyvenimu, tai yra nu, labai trumpas. Nu gerai, aš numirsiu vaikai. Nu vaikai dar, nu gali pasitikėti vaikai. O nukai. Nežinau. Tai vat ir tada vat gimė ta idėja, kad reikia įkurti organizaciją, kur keičianti žmonių kartom, vat tie miškai būtent išliktų. Bet čia yra, Mindaugai, čia yra tokia idealistiškai utopinė vizija. Nes tu kuri kažką, ką galbūt tavo anūkai įvertins, ar ne, jeigu ten po 200 metų, ne, kokie anūkai, pro anūkai turbūt, ar ne, jeigu mes kalbam apie tą laiko tarpą, kur reikia sengiriai. Nėra tokios, tokio, kad va, to utopizmo tokio jausmo. Ar čia tas momentas, kur aš turiu padaryti tai, kas nuo manęs priklauso ir važiuojam toliau? Oi, ne, žinokit, bet kai būna, kad nu, prie kompo sėdi skrebini, gal irgi jums būna ten klaviatūra ir taip užknisai viskas ir ta prasme atrodo beviltiškai ir kam čia to reikia. Manau, atnaudžiuoji mišką, tai pasižiūri ir viskas. Jau kažką gyvenime padarėjai gerą, jau kažkas liks. Ir dar kitas dalykas yra, tai nėra, kad va, po 300 metų bats ir atsiranda sengirė. Sengirė formuojasi kiekvienus metus ir sakykime, kai pasiekia mišką tą techninę brandą, kaip jau kad išpjau, tai kiekvienas ten dešimtmetis, penkmetis labai daug duoda miškų ir jis labai gražiai. Ir kiekvieną kartą va, būna tokių miškų, kur nuožio, o jau čia jau medis išverta, jau gražu, jau visai vabaliukai jau gali įvalgyti, geniai veisis ir panašiai. Tai... Kaip veikia tas supirkinėjimas miškų? Kaip jūs juos pasirenkat? Juk čia nėra vienas didelis kažkoks kvartalas, prie kurio jūs ten prijunginėjate. Aš kaip suprantu, kad yra skirtingose Lietuvos vietose. Taip, tai iš tikrųjų mes labai vertinam pinigus ir tam, sakym, pavyzdžiui, kokį pensininkę aukoja ten 10 eurų, 20 eurų, tai yra dideli pinigai ir mes labai atsakingai stengiamės parinkti. Tai visų pirma, mūsų mokslininkai išanalizavo visus Lietuvos miškus, naudodami nu, kompiuterinės programas, tiesiog yra miškotvarkos projektai ir išrinkom pačius vertingiausius vietovės, po to gyvai apvažiavo, sureitingavo ir, sakym, pavyzdžiui, Balbieriškio miškas yra sudarytas iš labai daug sklypų, nežinau, ten keli šimtai sklypų. Tai vat, mes dabar po truputį vieną, kitą vat, ir išpirkinėjimą. Sakykime, būna tokių derybų, kad po 3 metų tik tai žmogus, vat, nu gerai. Dabar jau parduosiu, sutinka parduoti. O kodėl? Kodėl? Čia dėl kainos nesusitarėt? Ar jis ten kažką planuoja daryti tam miške? Nu, miškas lietuviui tai yra apskritai labai svarbus dalykas. Ir jeigu jis turi mišką ir jeigu jam nereikia pinigų, tai jis neparduos. Nes kaip ir pagalvė, nu, atsitinka kas nors, sakykime, susveikita, ar kažkas reikia pinigų, tai vat ir... Tada gali parduoti. Tada gali ir parduoti. Žemė maitintoje. Baisiausi žmonės yra tie, kurie nu, nereikia pinigų. Sako, man nereikia pinigų, nu ir viskas, ir neturi argumentų. Ta. Bet tai gal nekirsit. Ir nu, būna tokių, kad vat, nu, mes neparduosim, bet ir nekirsim. Nu ir valio, ir labai gerai, ta prasme, svarbiausia, kad tie vertingiausi miškai išliktų. Tai. Kuris yra įspūdingiausias nupirktas klipas, kurioje vietoje ir kodėl, pačiam pavyzdžiui, kuris yra įspūdingiausias? Oi, nu, Lietuvoje vertingiausi miškai yra išlikę ten, kur yra šitas upės šlaitas, apačioje vanduo, kur nebuvo galima iškirsti ir ištemtos medienos. Tai va, turim tokių va, prie Nemuno išsipirkę sklypų, kur nueini ir va, japonus buvo atvažiavę, tai nuvežėm. Nu, kad ten net klimatas savo mikros ir ten tokios samanos ilgos karo, seni medžiai, ten kai kurie suvirtė, kai kurie auga, tai labai. Ir Raigardos lėnis irgi va, čia pernai metais pavyko išpirkti, tai irgi labai džiaugiamas, kad labai sekasi. Tai kiek dabar turite išpirkę? Vakar dar 23 hektarus, tai šiai... Vakar dar nupirko 23 hektarus. Išpirkam, tai va, ir dabar jau 117 hektarų. O koks tikslas? Kiek, ar skaičiavot, kiek reikia?
Pirmas etapas - 1500 hektarų tiek, kiek gali pagal Lietuvos įstatymus turėti vienas juridinis vienetas. Taip, po to atsiranda kitas juridinis vienetas. Pasiekim pirmą. Sengirė per brūkšnį junior. Jo, nes iš tikrųjų čia yra tam, kad tiesiog nesuprikinėtų užsienio kompanijos yra tas įstatymas, bet jis kaip praktika rodo labai lengvai apeinamas. Tai aišku, tai kas čia yra, turėti 15 skirtingų juridinių vienetų, kad jie gali net ir skirtingus savininkus turėti, turbūt irgi nėra problema. Jeigu tu nori nusipirkti mišką ar kirsti. Koks jūsų santykis yra? Nu, santykis kaip ir aiškus, bet galbūt kiek jis yra aktyvus, matant dabartinę situaciją su miško kirtimais, vėlgi tarsi buvo toks ir visuomenės pasipiktinimas. Kaip visada į tuo pasipiktinimu pračiuožia tokie keisti personažai, kurie, mano galva, jie pračiuožia, jie užmuša normalių žmonių norą ten kažką daryti ir tada jie dinksta, nes man atrodo, jie jau dingo ir jie dabar jau ten vaikus vėl gina paimtus tarnybų ten. Bet kaip pats žiūrėti šitas dalykus ir į urėdijų argumentus? Taip, nu, Sengirė formuojas labai daug metų ir mes tą organizaciją matom po labai daug metų. Tai čia panašiai kaip popiežių, sakykime, skelbė šventuoju. Kai žmogus miršta po 300 metų, gali paskelbti šventuoju. Tai mes irgi taip nesiveliame tas vietinės batalijas, bet mes labai daug investuojame į švietimą. Tiesiog mūsų ambasadoriai yra vieni iš geriausių miškų ekologų ir jie mums teikia informaciją, mes tada yra, kas tą informaciją perverčia į žmonių kalbą, fotografai siunčia nuotraukas, Facebook kurių deda ir visą kompaniją ir mes tiesiog edukuojam žmonės. Arba čia, kai buvo tas kinivarpų banga tokia didžiulė užėjus, tai... Na, kaip mes padedam žmonėm tie, kurie gali garsiai kalbėti, tiesiog suteikėm informaciją tą. Ta. Bet patys neinam, nes, nu, kaip pasakyt, nekišk rankų iš šai, nes, nu, labai smirdės. Miška kerta skiedros lekia, kaip sako sena lietuvių liaudis patarlė. Mindaugai, dar vat įdomus dalykas. Gerai, jūs nusiperka tą mišką ir ką, viskas, jis yra paliekamas visiškai savieigai. Ar ten dar atvažiuoja kokie nors mokslininkai, kažkas yra daroma, kažkas yra diegi, kaip tas, ką jūs darot su to mišku dar? Tai iš principo mes viską paliekam mišku, nieko iš jo nebeatimam daugiau, viską paliekam, bet taip pat žinoma yra vykdo mokslinis tyrimas. Yra, pavyzdžiui, pernai metais mikologė rėda ir šiandien nuvažiavo ir surado tokį mažą grybuką. Melinkraštė mažasparė ir pasirodo, kad tas grybukas pasaulyje yra 500 vietų. Ir viskas, daugiau jie žiauriai retas tai. Ir augo tik tai sengirėsi. Ir po to daug kas įsidėjo, daug kas parašė ir mūsų medijos komanda paskaičiavo, kad 60 tūkstančių eurų būtų reikėjo sumokėti, kad tiek pasiekė visuomenės ir papasakot apie tuos senuosius miškus, kad būtų tokia proga. Tai taip, žinoma, vykdom tos tyrimas, nes ir patiems įdomu, kas yra ir vat, netgi naujų rūšių Lietuvoje randam. Mindaugai, kadangi dar hektarų tikrai matau, kad nemažai reikia nupirkti iki tikslo. Kaip atrodo remėjo portretas? Ar tai yra lietuvis, kuriam svarbu jos sengirės? Ar atsiperka jūsų kelionės po New Yorko požymius, metro, Sidnėjų ir taip toliau? Tai yra, ar tai yra žmonės, kurie vat, galbūt remia dėl to, kad vat, yra išlikusi kažkokia tokia fantazija, ar ne, ir panašiai. Nu, mūsų organizacija yra labai jauna palyginus, tai mes nesitikim, kad ten visi ten dikaprioms ir pradės aukoti sengirės fondai, dar reikia šiek tiek nuveikti. Vidutinis portretas, nu, tai žmogus, kuriam skauda lietuvių, nes buvo, kad tik pasakėm, kad įkuriam fondą, viešai paskelbėm ir iš karto jau buvo, kad skambina šitas žmogus, sako, o, pagaliau įsteigėt, vat, laukiau šitą. Laukiau metus, vat, iš karto aukoja. Ir žmonės labai daug saukoja, bet ir įmonės. Pavyzdžiui, dabar vat, gavom Car Vertical 100 tūkstančių pavyzdžiui. Čia didžiausias, kaip suprantu, jūsų... Nu, ta prasme, nėra ko lyginti su radarais ar panašiom. Ne, aš turiu jūs iš į jūs. Ir nu, esam labai dėkingi. Ir kaip pasakyt, vienas, kaip galima protestuoti, jeigu tau skauda dėl miškų, nu, gali kažkur padėti parašą. Vienas dalykas. Gali prisirišti prie medžio, pabūti prisirišęs. Nu, čia reikėtų daugiau jau. Gali nueiti paprotestuoti, bet vienas iš tokių skaudžiausių, kad duoti tos pinigus. Ir kaip mes niekad neprašom proaktyviai, nu, duokit pinigų, vat, kai neinam pas kompanijas, visi duoda mums, tai reiškia, kad tiesiog, kad yra pa žmonės supratimas ir jiems labai skauda, kad jie, vat, net aukoja didžiulis tokias sumas pinigų. Ir skauda, ir galbūt dar yra tas privalumas, kad labai, nu, labai aiškus tikslas, tau prasme, tu gali nuvažiuoti ir pasižiūrėti, ar ne, ką tu čia, ką jie nupirko už mano su paskirtus ten, nežinau, ar 10, ar 1000 eurų.
ir atrasti grybuką. Nu, čia tik tai, aišku, mokslininkai gali atrasti, mes eitume ir ne ateitume. Taip, nes, vat, pavyzdžiui, kai būna kažkokia akcija, kokia nors maža ir įmonė vat, skiria pinigų, įvyko akcija ir viskas. O čia vat, idėjai pinigus ir kiekvienais metais jie, nu, kaip auga, ta vertė vis laik auga. Taip. Ir dešimtmečiais. Tai čia, taip. Investicija, neapčiuopiama investicija į materialų į paveldą Lietuvos. Kaip prisidėti galima? Kokie yra populiariausi būdai? Tai paprasčiausias būdas tai jau paukot lėšų ir tada iš juos išperkam pačius vertingiausius miškus. Arba, pavyzdžiui, jeigu žmonės, kurie turi miško, tai tiesiog, kad nors dalį miško paskelbtų, aš čia nekirsiu ir kad saugotų. Vyresnė amžiaus žmonės, kurie nežino, kaip jų, ta prasme, kai jie iškeliaus, kaip bus elgiasi mišku, tiesiog dovanoja mišką. Ir dar vienas yra labai svarbus tiesiog domėtis šitais miškų klausimais, šitom vertybėm ir skleisti informaciją. Pavyzdžiui, nueini į mišką, nu ir papasakok draugui, kad nu, geros emocijos miške buvo, arba ten kažkokios pavargau, arba ten kažką pamačiau. Jeigu geros emocijos, gali būti pasiklysti ir dvi dienas vaikščiot po tą mišką ir tada išėjai suprasti emocijas. Na taip, bet tu nugalėjai, tu sugrįžai. Ne, tu džiaugsies, kad tu išėjai iš miško. Aišku. Nes, kaip pažiūrėtot, pavyzdžiui, ne praeitais, bet užpraeitais rinkimais vienintelė šita partija buvo įsitraukusi į rinkiminę kompaniją klausimus apie miškus. Tai žalieji. Žalieji, nes ten buvo Andrėjas Gaimavičius, įtraukė, paskui ten išmetė žodžių ir ten viską darė priešingai. O praeitus rinkimus jau 4 partijos buvo. Tai ką tai reiškia? Tiesiog, kad nu, politikai turi įsiklausyti žmonės, kad juos išrinktų. Tai vat, kuo daugiau žmonės kalbės apie miškų svarbą ir jų reikalingumą, tuo geresniu bus politikai ir tuo reikia tikėtis, kad nu, gal ne per 5 metus, gal ne per 10, bet tie įstatymai visi eis gerin ir gerin. Įstatymai eis gerin, o pagal jūsų grafiką sudėliota, kada jūs galvojat, jeigu viskas tvarkoj, arba no, ir nėra Leonardo DiCaprio, kada jūs surinksit pinigų 1500 hektarų? Kada jūs nupirksit 1500 hektarų? Koks yra jūsų verslo planas? 5 metai, 7? Ne verslininkai, daugiau. Daugiau, mano. Bet, nu, kaip pasakyt, kaip aš sakau, kad žemas startas, dėdi jeigu kiek eina, nu, ir paskui džiaugiuosi rezultatais tiesiog, nes čia galiu užsibrėžti, kiek nori, ar čia ateis ar neteis, tai čia. Nors mums strategai sakė, kad iš tikrųjų pirmi ten 3 metai, tai yra tyrimas, o po to jau ateina tos stambesnės sumos, nes tiesiog įmonės stebi, kas čia per paukščiai. Tai dabar, man atrodo, kad mes periname tą antrą etapą, kai jau... Paukščių stebėjimas, kai dabar jis jau stebi ir jau įvertino ir pradės svarstyti, ar tikrai vertinio suoti miškus, ar ne? Taip, nu, nes tiesiog nu, žmonės supranta iš tiesų, kad... Na kągi, Mindaugai, linkiu sėkmės, čia 1500 hektarų, bus ką veikt. Bet aš matau, kad akis dega. Bet yra labai daug žmonių, kurie padeda. Ir, pavyzdžiui, buvo filmavimas šio tokio klipo, ta prasme, kur butelis priduoja ir 10 centų. Ko. Ir aš ten dirbau atskirai, ten reikėjo tokias lempus į medžius pakabinti ir po to nuėjau pavalgyti ir ten nuėjau ir vidury miško ten 50 tokių su smokingais, ažuoliukų, berniukų. Ir man tai pašaras suspaudė, kad nu, visi šitie žmonės dirba nu, nemokamai. Ir po to ten yra filmavimai, ir ten vadovas, ten, ir aš negaliu prieiti. Aš mačiau tą klipą, labai, labai gražus. Jo, aš negaliu prieiti, todėl, kad man ašaras, sakysit, vengės, nu, kad nu, tiek daug žmonių dirbo dėl šito. Tai va, tai tikrai visiems dėkingas ir tikrai tikiu, kad mes padarysim. Vis dar galim nustebinti ir patys save kartais, ar ne? Taip. Na kągi, jeigu jums yra aktualūs tokie dalykai, apie kuriuos kalbėjo Mindaugas Survila, tikrai prisidėkite prie Sengirės fondo, paremkite 1 ar 2 eurus ir iš tikrųjų po to galėsite pasižiūrėti, kurgi yra tie nupirkti sklypai, nuvažiuoti, pasivaikščioti ir pajusti tą, na, turbūt tikrai romantišką, kadaise buvusios Lietuvos dvasia, kuri gali grįžti per miškus. Mindaugai, dėkoju, bet dar norėčiau pridurti, kad mūsų bičiuliai, štai įmonė noriu.lt kviečia įsijungti polisį Lietuvoje, įsijungti polisį užsienyje ir mūsų svečiui dovanoja tokį prieškalėdinį dovanų rinkinį, labai paprastai pavadinta jaukių švenčių. Tai ačiū, kad atėjot ir jaukių švenčių. Changes don't happen overnight, unless you find a smarter way. We're a community of IT experts building global solutions for 20 years. Let's talk about your transformation. O paskutinę šių metų laidą mes norėtume padaryti ypatingą. Ypatinga, nes kiek galima kalbėti apie teismus, sabakas ir obolis. Norėtųsi, kad ji būtų lengva, graži, gera, tokia kalėdinė pasaka. Pasaka apie mūsų nuostabią Lietuvą ir joje gyvenantį mažąjį princą, kuris jau visai netrukus taps rinkėjų ir ieškos naujo draugo, kuris jį prisijaukins. Tik iš anksto prašymas mažajam princui nebekalbink tų lakūnų, nes iš to gaunasi tik arba knyga,
arba apkalta. Kadangi pasakas šiais metais iš vieno nelabai gerbiamo veikėjo, kai kuriais šaltiniais vadinamo galimai Gandonu išmokau sekti labai gerai, siekiant išvengti bet kokių kaltinimų, iš karto įspėjau, kad visi personažai yra išgalvoti, visos nuotraukos ir video įdėti tik dėl vizualinio aiškumo ir minėdamas labai labai panašius į tiesą faktus, turiu omeny bet ką, literaliai bet ką, absoliučiai bet ką, tik ne to žmonės, apie kuriuos jūs visi būsit pagalvoję. Painu, jo, niekas ir nežadėjo, kad bus lengva. Žiūrėkit, pasakose visada būna iš pradžių sunku, o tada viskas baigėsi gerai, kaip sekse. Kitais metais bus svarbus skaičiai. Nors, aišku, reikės palaukti didžiųjų apylinkių. Bet kaip rašė Antuanas de Saint-Exupéry, suaugusieji mėgsta skaičius. Kai jiems kalbė apie savo naująjį bičiulį, jie niekada neklausinėja svarbiausių dalykų. Jie niekada neklausia, koks jo balsas, kokius žaidimus jis mėgsta, ar jis kolekcionuoja draugelius. Jie klausia, kiek jie metų, kiek jis turi brolių, kiek sveria ir kiek uždirba jo tėvas. Begaliniai visatoje skrėjo mažytą planetą vardu Lietuva. Į tokia maža, kad net vieno Žydrūno Savicko jai buvo per daug. Čia mes norėjom įdėti nuotrauką su Žydrūnu Savicku ir mažuoju jo princu, bet jau visi tą nuotrauką esat matę Instagrame. Gyveno joje tikras mažasis princas, jis planetą labai rūpinosi, ją mylėjo, mėgo žiūrėti į saulėlydžius, mėgtų žiūrėti į saulėtekius, bet iš rytų ten tekėjo tik neris ir nerimas. Kartą per 5 metus mažasis princas pasirinkdavo savo draugą, kuris princą džiugindavo, guosdavo, globodavo ir užknisdavo. Prieš tai ilgą laiką auginęs tulpę, jis nusprendė ir toliau būti ištikimas gėlėms. Tik šį kartą jam papuolė pakankamai pretensinga rožė, bet apie ją šiek tiek vėliau. Kaip minėjau, kartą per 5 metus mažasis princas išsiruošdavo į kelionę ieškoti naujo draugo vienai ar dviem kadencijoms ir jam ta kelionė prasidėjo jau dabar. Pirmas jo kelyje pasitaikė pasakotojas. Na, tiksliau vadinti būtų jį populistu, bet pasakotojas skamba kažkaip literatūriškiau. Tas pasakotojas dar vaikystėje, iš karto po to, kai žengė pirmosius savo žingsnius, ištarė pirmosius savo žodžius, nupiešė savo pirmąjį piešinį. Ten buvo ne kokia nors banali vaivorykštė ir saulutė. Ne. Pasakotojas nupiešė tradicinę vertybę. Tada jo niekas nesuprato. Ir daug metų jis leido laiką su suaugusiais ir kai jau atrodydavo, kad rasdavo bendrą kalbą, pasakotojas parodydavo savo vaikystės piešinį, bet visi be išimties jame matė tik smauglį, kuris dar nieko neprarijo. Pasakotojui nelikdavo nieko kito, kaip nusileisti iki jį supusių žmonių lygio ir kalbėti apie tenisą, kaklaraiščius, politiką, teisę, ryšius ir kitus nuobodžius dalykus. Visiems jis atrodė sistemos žmogus, kuris rūpinosi, kad advokatai kuo greičiau gautų skiepus, už Sorošo pinigus mokėsi Oksforde, teikė prizus LRT, stovėjo laisvės kelyje ir rašė į Delfi. Taip ir gyveno vienas, neturėdamas su kuo pasišnekėti širdies, kol neįvyko pasaulinė COVID-o pandemija. Daugeliu tai buvo gyvybės ir mirties klausimas, pasakotojų gyvenimo šansas. Jis nebenorėjo slėptis po kaukę, nei medicininę, nei kokia kita. Kol saugė dėdės ir tėtos bandė suvaržymai ir skiepais gelbėti situaciją, pasakotojas suprato, dabar arba niekada jis sukaupė visas jėgas, savo drąsą ir parodė savo piešinį viešai. O ką ši pasikeitusi situacija sako šiandienos teisininkui? Kad žmogaus teisės ir laisvės tampa utilitarizmo įkaitės. Kartu kyla ir rizika, kad ir pati teisė ir teisingumas taps tik tai utilitarizmo metodu. Kokiagi buvo pasakotojo reakcija, kai atsirado tiek nemažai vaikų, ne pagal amžių, o pagal patikimumą, kurie iš tiesų tame paveikslėlėje pamatė ne gyvatę, o skiepus, prievartą, neteisėtumą, persekiojimą, segregaciją ir žinoma konservatorius. Pavyzdžiui, ar žinote, kad iš 4 apokalipsės raitelių 2 yra konservatorių partijos nariai? True fact. Tokio populiarumo per tokį trumpą laiką be pasakotojų sulaukė tik keli žmonės Lietuvoje. Aurimas Valujavičius, kai periplavo Atlantą, Daina Gudzinevičiūtė, kai Sidnėjus užšautau pataikė į lėkštę, ir tas bičas, kuris nuogas taisė Petro Gražulio kompą, ir teismas pripažino, kad buvau ne aš. Tiesa, labai nustebo visa išsilavinusių žmonių bendruomenė, atsiribodama nuo jo pasakų. Jau tada pasakotoje suprato, kad čia nevalia sustoti. Ir nusitaikė į patį viršų. Nors visiems sakė, kad tikrai ne. Bet jau tie pasakotojai yra jie. Nardo kaip Vėgėlės upelyje. O apie tuos visus sąmokslo teorijas, ką čia Vėgėlė sugalvojo, su kuo derino, nederinau kalbos nei su vienu politiku, nederinau savo kalbos ir su nei vienu advokatu. Tai yra mano asmeninė nuomonė, kuri, mano asmeninės įžvalgos,
pasakančios apie tai, ką aš matau Lietuvoje ir pasaulyje. Tai nebus taip, kad po kelių metų mes jūs pamatysim Seime ar prezidentūroje. Gerbiamas Aurimai, jūs galėtumėt pasakyti, kas bus po 3 metų ar po 2? Aš nenorėčiau būti nei prezidentu, nei Seimo nariu, asmeniškai irgi, galiu tą viešai pasakyti, aš irgi man tas tokio, darbas neįdomus. Aš tokio ketinimo neturiu. Nors reitingai buvo aukšti, tokio ėjimo nesitikėjo ir visokie hipsteriai paviduoliai. Aš netikiu, nu negali būti, nu gražus kaip Žemaitaitis, nu tvarkoju, nu gal Žemaitaitis gražesnis, sunkiai suvokiu, bet, man tai vyro grožis sunkiai suvokiamas iš principo, bet, aš netikiu, nu negali tai būti, aš netikiu, kad mes gyvenam toje valstybėje, kur gali būti toksai pilietis su tokia mąstysena, su tokiu protu, su tokiu požiūriu, vadinkim, tai švelniai, galėtų bent jau kvėptelti į tą pusę, kuri vadinasi prezidento institucija. Nepamirškime, kad Lietuva yra ne tik parlamentinė respublika, bet ir pasakų karalystė. Čia gali nutikti bet kas. O bet tačiau, neišgąsdino pasakotojų piktų liežuvių kalbos, o labiau, kad netikėtai atsirado labai daug draugų. Abejotinos reputacijos, bet o koks skirtumas, svarbu, kad mato ir klauso širdimi. Ir kad mato būtent tai, ką jis bandė ir vis dar bando pavaizduoti. Man Dievas suteikia galimybę būti nepriklausoma. Ir nepriklausoma per keletą pjūvių. Per savo profesinį pjūvį aš esu pakankamai daug pasiekęs, pakankamai turiu gerą kvalifikaciją, kad galiu nepriklausomai veikti rinkoje. Turiu šeimą, kuri, na, tikrai žinau, kad jeigu bus nelaimė, man gali padėti toj nelaimėj, tai nebus milijonai, bet tikrai gali padėti nelaimėj, jeigu atsitiks kažkas. Ir tai, žinot, tai tas nepriklausomumas leidžia elgtis nepriklausomai. Ar mes galime tikėtis, kad kas nors elgtųsi nepriklausomai, pavyzdžiui, per COVID pakalbėti ir pasipriešinti visai šitai buvusiai nesąmonė, jeigu tu nesi nepriklausomas. Ir stojo žmonės palaikyti pasakotojai, pradėjo tikėti visais jo žodžiais ir matyti tai, ką jis jums norėjo papasakoti. Igna Vėgelė. Kodėl? Nu, imponuoja kažkaip. O kuo imponuoja? Nu, kuom imponuoja? Žmogaus teisių gynimu, pasisakymais. Kažkaip toks vat atrodo žmogus, kuris, nu, galėtų būti prezidentu. Ir ėjo žmonės pas pasakotojai pasimponuoti. Ir imponavo jis visus, ir jaunus, ir senus, kas tik norėjo būti imponuotas. Džiaugiasi visi tradicinių vertybių gynėjai, džiaugiasi ir maršistai, kad pagaliau prie jų prisijungia kažkas, kas neturi teistumo, neturi Hitlerio ir Stalino tatuiruočių ir kuris realiai yra dėjęs ant konstitucijos ranką. O reikėjo tiek nedaug. Šiek tiek baimės. Man toks įspūdis iš politinio pjūvio, kad tai yra kažkoks eksperimentas. Tam tikras eksperimentas su visuomenė, kiek visuomenė leidžia taikyti savo prievartą. Viskas sutampa, žiūrėkit, šiandien apie vieną kalbą apie vaikus, rytoj priimsimis kalbą apie įstatymą, kuris privers darbuotojam mokėti už tą testavimą. Man čia kvepia negražių eksperimentų. Šiek tiek sąmokslo teorijų. Ar kas nors yra iš politikų atsakęs į vieną labai paprastą klausimą? Man atrodo, jis labai paprastas, bet aš nei vieno artikuliuoto atsakymo kol kas negirdėjau. Ar kas gali paaiškinti, kodėl Lietuva nusipirko 14 ar kiek milijonų vakcinų? Tiesiog artikuliuotai paaiškinti. Nes man be jokio sąmokslo teorijų. Vadinasi, turėjo būti pardavėjas, kuris įrodė, kad tiek vakcinų reiks. Vadinasi, politikai, kurie dėjo parašus ten, turėjo žinoti, kad kažkodėl reikės daugiau vakcinų. Ir tos šnekos apie tai, kad užteks 2 skiepų, tada ko gero, kad, kaip tu gali pirkti 14 milijonų, jeigu tu žinai, kad, ar ne? Na ir žinoma, šiek tiek sekso. Ypatingai kalbant apie gyvenimo ugdymo programą. Na, aš nežinau, ar 13 ir 14 metų, ar 12-13 metų vaikui 7 klasiai reikia aiškintis, kokias kontraceptinės priemonės galima pasirinkti savarankiškai, o kokias tik su gydytojo priežiūra. Arba kaip tą kontraceptinę priemonę pasigaminti reikia oraliniam seksui. Kaip sakoma, seksas ne tik parduoda, bet ir imponuoja. Ir jau greitai didelių ambicijų turėjo maršistai, suprato, kad smauglys prarijęs dramblį buvo ne kas kitas, o pats pasakotojas. Prarijęs visą šeimų maršą ir jų viltis prasibrauti į valdžią, o jie patys liko šlepos, kaip sako Benas Lastauskas. Palaikė jį netgi tas, kuris šiaip nelabai moka nei laikyti, nei prilaikyti, nei susilaikyti. Ir tada suprato, kad pasakotojas, kad jam visgi kažko trūksta, jam trūksta to
mažojo princo. Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmus savo žingsnius. Čia ištariau savo pirmosius žodžius. Gavau savo pirmasios kantrybės, susikaupimų ir pagarbos gamtai pamokas. Pamenu ryškios rytinės saulės nutvėkstą virtuvę ir močiutę kepančią lietinius. Senelį garsiai skaitant tą ypatingą šeštadienio dienraštį. Jautru, gražu, gilu ir svarbiausia, kainavo tikrai nepigiai. Bet princas tuo metu jau turėjo savo draugą, išdidžią rožę. Rožė buvo labai aukšta ir graži, ir nors iš pirmo žvilgsnio atrodė nuobodi, kai niekas nematė, mėgo krėsti išdaigas. Pastoviai kažkur dingdavo, tai iš svarbių posėdžių, tai nuo apsauginių pasislėpdavo ir labai, labai mėgo kebabus. Bet kaip toje šalyje juokaujama, kebabistas tai jums ne kagebistas. Aš nieko nebegaliu padaryti, slapta. Jeigu aš einu į kebabinę, taip, aš pirkau kebabą vidury nakties arba beveik vidury nakties. Ne, tai nebuvo vidurys nakties, jeigu kalbate apie 3 valandą. Bet kad tai buvo 11 valandą, tikrai taip, bet ar jūs įsivaizduojat, kad aš galiu dar kažką padaryti slaptai? Nueiti į kebabinę, nusipirkti kebabą ir niekas apie tai nežinos. Aš perku kebabus ir dažnai tą darau. Kaip tai atrodo, sustoja prezidentinis kortežas prie kebabinės? Taip, taip juokingai ir atrodo. Labiau už kebabus jį mėgo gražiai ir neaiškiai kalbėti. Visur naudodavo alegorijas, neskaitė pasakų, labai gaila. Mėgo piešti, pavyzdžiui, kartai nupiešė dėžutę ir pasakė, kad viduje yra gerovė. Tiesa, buvo ir anksčiau vienas toks žmogelis, kuris bandė gerovę sukišti į dėžutę, bet tai visai kita pasaka. Samoningai jau šiek tiek vengiu žodžio gerovės valstybė, nes tikrai šiandien jau tiek dažnai ta žodis iš įvairių politikų lūpų girdimas, kad aš jau pradedu po truputį stabdyti arklius ir tą terminą naudoju šiek tiek saikingiau. Niekas iki šiol nesupranta, kas yra ta gerovė, niekas jos taip ir nematė, bet nenorėdami įžeisti rožės visi bandė įsivaizduoti, kaip ji galėtų atrodyti. Aš spėčiau, kad yra kebabo formos, bet ne lėkštėj, o įviniotoj lavašą. Tas gerovės piešinys labai patiko mažajam princui, jis pamilo rožę ir pažadėjo mylėti 5 metus. Berniukas prie gėlės buvo be galo prisirišęs. Ką jau ten, gėlė prie berniuko irgi. Ir draugystės reitingas vis kilo, kilo ir kilo. Prieš keletą dienų sutikau kokių 90 metų berniuką, kuris manęs be užuolankų paklausė. Prezidente, ar mes pasveiksime? Mano atsakymas buvo paprastas. Žinoma, vaikuti, mes pasveiksime. Bet geriau būtų tiesiog nesusirgti. Kuriame šią miestelėje lankiausi, einu gatve, prieina mokinukas. Jis sako, ekscelencija Gitanai. Kai kurie susitikimai, kaip ši su 11-mečiu berniuku, šalies vadovo prejuokina. Pulk mane! Prezidentas Nausėda mėgsta paspardyti kamuolį, tad nepraleidžia progos su ūkininku sūnumi dar ir pažaisti kartu. Karts nuo karto rožiai tapdavo nuobodu ir jį bandydavo kažkur ištrūkti. Taip per didelį gaisrą, kuris ištiko mažojo princo planetą, skubėjo aplankyti dukros Azijoje, taip per pandeminius ribojimus parsiveždavo dukrą pas save. Gerė labai greitai nukamavo princą savo aikštingą tuštybę, nuolat žadėjusi savo 4 dygliais apsaugoti paprastą žmogų, tradicinės šeimas, nepaisant to, kad niekas jų neketino pulti. Man nepriimtina apskritai leidimas arba žalios šviesos uždegimas niekinti šeimą. Man atrodo, pakankamai aiškiai atsakiau. Čia tik mažiau negu kebabus, gėlelė mėgo valgyti picas. Su tais draugais, kurių viešumoje vaidino, kad nepažįsta. Bet įbeje imdavo tik tradicinę margaritą. Kitose picose jam būdavo per daug spalvų. Kiekvieną progą rožė turėjo ką pasakyti, ar bent jau taip manė, kad turi. Panašu, kad jei nebūtų tapusi mažojo princo drauge, rožė šiandien užsimtų stand-up komediją ir apšildytų Olegą Šurajevą. Ji puikiai išmanė pasimatymo etiketą. Vokietijos kariuomenė, žinote, nėra mergina, kurią galima pakviesti gerai praleisti vakaro prie ežero po atvirų dangumi. Tai yra rimta kariuomenė, kuriai reikia pasiūlyti vedybų sutartį. Įdalinosi kosmetikos priemonių vartojimo pagrindais. Neplakime savęs, kad truputį dar nusprendome lūpas pasidažyti prieš pat renginį. Vienu žodžiu, neduok rožiai pavalgyt, duok pakalbėt. O jau pavalgius, aišku, jį nuvarys kebabų. Sunkiai jai rinkosi žodžiai tik tada, kai reikėjo paaiškinti, kodėl rožė yra raudona. Aš tiesą sakant, niekada negavau ir tokio klausimo, kad ar tu kada nors buvai partijoje. Aš nieko nesu gavęs tokio klausimo, gal tiesiog žmonės galvoja, kad jau buvau gimęs pakankamai vėlai. Aš bijau pameluoti, aš nenoriu prisimeluoti dėl to, kad 35 metų įvykiai ir aš tiksliai visko atkurti negaliu.
Mažasis princas tai sugebėjo atleisti, bet su nerimo, ką dar nuo jo gali slėpti aikštingoji rožė. Ir gal jį visai ne rožė, gal jį narcizas. Rožė labai mėgo, kai visi jie žavėjosi ir gyrė. Ir jeigu kas drįsdavo pasakyti, kad nors blogo, gėlė baisiausiai įsižeisdavo, pyko ir netgi nekvietė į savo gimtadienį. O tai toje planetoje yra didžiausia bausmė po pilietybės atėmimo. Kartais rožė atrodė, kad mažasis princas jos nemyli, kad jie jam yra tiesiog eilinė rožė, panašiai į tūkstantį kitų rožių, nors pati net neslėpė savo jausmų kitai. Ir vos tik princas pradėjo abejoti, ar tikrai rožė vis dar nori būti kartu, prakalbo jį apie tektoninius lūžius ir pažadėjo, kad tęs savo pradėtus darbus. Juk ta pažadėtoji pica taip ir liko dar nesuvalgyta. Na ir taip jau likimas susiklostė, ir jūs šiandien taip dabar jau žinote, kad rinkimų starte mes stosime vėl su viena iš man labai gerai pažįstamų kandidatų, premjere. Pažiūrėsime, kaip mums abiems seksis šį kartą. Labai ilgai kalbėjo rožė. Taip ilgai, kad atrodo, mažasis princas tądien spėjo pažiūrėti visus 44 saulėlydžius. Per tiek metų rožė taip ir nesuprato, kad tikras grožis slypi paprastume. Ir stokiniuose vaizduose. Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmuosius savo žingsnius. Čia ištariau savo pirmuosius žodžius. Čia praleidau visas geriausias progas patylėti. Pamenu, kaip ryte valgiau omletą. Čia mano pirmosios pergalės, o pirmųjų pralaimėjimų dar nepatyriau. Čia lėkė pavasariai, vasaros, žiemos ir rudeniai. O aš piršausi. Čia pajutau meilę mokslui, knygoms ir vienai partijai. O tada mes gavome laisvę. Čia pamelau nuostabią gamtą ir pasistačiau jo namą. Sužinojau apie statybų leidimus, reglamentus ir detaliuosius planus. Net buvau teisme. Čia savo kailiu patyriau, kas yra gerovė. Ir tada pajutau, kad galiu daugiau. Kad galiu tapti istorijos dalimi. Nes ir žmona taip sakė. Atrodo, galėjau mėgautis nerūpestingomis dienomis, vedžioti šunį po parką, eiti į kopas be apsaugos, nebėgti iš posėdžių krepšinių rungtynes. Tačiau širdis traukė čia. Čia mano kraštas. Čia mano meilė prezidentūra. Tai yra Lietuva. Lietuva. Princas išgirdo rožės pažadus, tiesą pasakius panašių ir tikėjusi. Tačiau širdis troško kažko naujo. Bet prieš leidžiantis į kelionę, reikėjo planetoje šiek tiek apsitvarkyti. Teisingos sodininkystės žinios yra labai svarbios, auginant jauną demokratiją, kai į planetos valdymą kėsinasi visokio plauko baobabai. Nors atrodo juokingi, bet bendrą vaizdą gadina. Svarbiausia misija – pikdžolių nesumaišyti su gėlėmis ir neužleisti jomis planetą. Princas atrodo tik vieną kartą paliko rožę be priežiūros ir tai iš karto apaugo visokimis zarazomis. Jeigu baobabo imsiesi per vėlai, paskui niekaip jo neatsikratysi. Baobabus turi prisiversti rauti nuolat, vos tik gali juos atskirti nuo rožių krūmų. Jūlap, kad jie apsimeta nekalti ir nepavojingi, sako, aš tik keliu klausimų. Šeimom grėsia pavojus. Lietuva nėra prostitutė, ana mūsų gimtenė. Vyksta kova tarp dievo ir šitono. Sim kortelė bus tavo smegenyse. Tačiau baobabas baobabui nelygų. Vienus išravėti lengviau, kiti neįtikėtinai gajus. Ypatingai atsparus etikos ir moralės kodeksams baobabas kartais dar vadinamas celofanu. Negalima gyventi. Kad gyventi, turime siekti ir saugoti, ką jau sukūrėme. Todėl kviečiu visus tikrus Lietuvos patriotus, mylinčius Lietuvos žmonės, palaikyti mane Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose 2024. Gali persodinti jį į uždarą teritoriją, gali apriboti saulės šviesą, vis tiek celofano pilnos pakampės. Didelis klausimas, ar šitas celofanas yra perdirbamas? Labadien, prokurorė. Tik... Matėt, kebra? Ką tik prokuroras trenkė man. Nu, sudaužė telefoną ekraną. Klausyk, kvieskit policiją, ar girdit?
kuo tik jo nepurškė, kaip tik nerovė, bet šaknis tokios gilios, kad gal net siekia kitos planetos dirvožemį. Tai žiūrėk, jis mitinge, tai teisme, tai protesto akcijoje, tai LGBT eitinėse jau su kažkuo bučiuojasi. Bet gėjų baubabas celofanas nemylėjo. Tuo jie su rožė panašus. Tik rožė tą reiškia metaforomis, o baubabas baubimu. Tegul pidarastai neišsigasta, kad čia mes jau labai, žodžiu, čia prieš juos nusiteikę. Mūsų visus drožė už įstatymų pažeidimus, nu tai visus turi. Ar pidarastai lygesni, nežinau, kaip čia yra. Nu. Dar celofanas nemėgsta konservatorių, skiepų ir žaliųjų pasų. Šiaip kam celofanui žalias pasas, jei turi padirbtą Maltos ordino diplomatinį. Ir dar patarimas, jei turite PVM-o, nelaikykite jo šalia šio baobabo, nes gali imti grobstyti. Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmuosius savo žingsnius. Čia mano pirmosios pergalės ir pralaimėjimai, dažniausiai teisme. Čia patyriau pirmasis buhalterinės apskaitos pamokas ir supratau, kad PVM tai tik gulintis pinigai, kuriuos nesunku išgrobstyti. Supratau, kokia svarbi yra tikra draugystė ir kad svarbiausia turėti draugų tarp advokatų. Čia išmokau daryti tiesioginės Facebook transliacijas. Čia gyniau šeimos vertybės, kad bobos vieta virtuvėje. Čia mane pirmą kartą pabučiavo gėjus. Čia mokiausi, kaip išvengti gaidino ir netapti muhamoru. O tada mes gavome laisvę. Bent jau kol kas. Mano širdis čia. Mano namai čia. Mano ateitis čia. Čia mano meilė pravieniškis. Atsiprašau, Lietuva. Kita baobabų rūšis aktyviai bujojanti ir nemažiau kenksminga planetai – vatinis baobabas, jo išskirtinės savybės – skaičiai violetinė spalva, netolerancija skiepams ir ryškus sužydėjimas būnant arti Orlausko. Dėl skleidžiamo specifinio medicininio kvapo, kartais vatinį baobabą painioja su vaistažolė, bet trumpam, nes kaip mokė dar pats Hipokratas, durnaropė kartais yra ne žolė, o diagnozė. Savo balsą atgausit po 4 metų. Dabar jūs mūsų! Gan gerai jaučiasi simbiozija su panašaus tipo pikžolėmis koloradiniais baobabais. Jie taip pat veržiasi užimti rožės vietą, nors jiems labiau tiktų aukti kaimininėje planetoje. Lukašenkos režimą liaupsinanti Lietuvė kalba ne tik apie tualetus. Aiškina, kad Lietuva neturėtų būti NATO narė. Pats vatinis baobabas baisus tik dėl vardo. Realiai yra eilinis varputis. Nekenkia, kol neišsikeroja. Viskas prasidėjo čia. Panašu, kad čia ir pasibaigs. Kol dar nekandidatavo Vėgėlė, galvojau, kad susirinksiu antivakserių balsus. Bet dabar tai jau jokių šansų. Bet klipą vis tiek reikia rašyti. Tai gerai. Pamenu, kaip mačiutė kepė lietinius. Čia patyriau tikrą draugystę. Deja, paskui visi tie draugai nubėgo pasivėgėlę. O tada mes gavome laisvę. Išskyrus laisvę nesiskiepyti. Man dar kalbėti? Nežinot, gal vėgėliai reikia patarėjo sveikatos be vakcinų klausimais? Nu gerai, pabaikim tą klipą. Čia mano širdis, čia mano namai, čia mano Lietuva. Pirma planeta, kurioje atsidūrė keliaujantis mažasis princas, vadinosi Kazlų Ruda, o joje gyveno seksualiausio balso ir torso savininkas – karalius. Dabar Lietuvoje daug kas iš politikų nesiskuta, nes daug labai dirba, užsijėmė įvaizdis, tai nenusiskutęs ir aš, kad panašiai atrodyčiau. Matosi, kad žmogus pasiruošęs valdyti. Save karalius pristato lakoniškai, bet nuoširdžiai. Išgeriu, valgo mėsą, gaminu, rašau, romantiškas, vienu žodžiu, nemadingas. Matome politikai, tuos 20 tūkstančių parašų susirinko per dieną, per dvi. Nesilyginu kol kas į tokius rezultatus, bet mes mėginsime
ką ir aptarinėjame dabar su regionų partija ir su kai kuriais visuomenininkais, kurie norėtų padėti bent jau pasiekti šitą tikslą, net ir Andrius Tapinas pažadėjo, kad man padės siekti šio tikslo. Ir aš tą sakau neironizuodamas, ta prasme, aš tai priimu nuo širdžiai, jeigu kažkas tokius ketinimus priima ne nuo širdžiai, tai nėra mano problema. Mažos karalystės karalius tvarkosi kaip panorėjęs ir niekas nevyksta be jo paliepimo, net laisvadieniai pirmadieniais krepšinio proga. Žodžiu, toks truputį pritingintis karalius. Nenoriu dirbti. Geriau jau muša dinderį ar svaipina tinderį. Jeigu princas pasirinktų jį, karalius įsakytų nedirbti visą tarpušventį, nuo kalėdų iki naujųjų. Nors aišku, geriau būtų nuo kalėdų iki velykų. Taip pat karalius sako, kad pagrindiniais uždaviniais laiko tautinės valstybės išsaugojimą, emigrantų sugražinimą į planetą. Čia tai jokų darbas. Daugiau topless selfių ir vieną kitą emigrantą tikrai susigražins. Bet žadėti išsaugoti planetą, kurioje vyrauja lietuvių tauta ir atstovauti regionų partijai yra gerokai keblesnė užduotis. Šiuo metu karalius su išoperuotu klubu yra antramentų biletenyje. Po tokios operacijos geriau būtų ant čiužinio lovoje, bet kas tuos karalius supaisys? Kur ten jie pesti su ramentais vaikšto? Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmuosius savo žingsnius. Čia keliau pirmą nuotrauką į tinderį. Čia turėjau pirmąjį vienos nakties nuotykį. Pamenu, kaip pusryčiams valgiau kruasaną. Čia tos lietuviškos vasaros, kaip prie tvenkinio gali nusivilkti marškinėlius ir pasidaryti gerų asmenukių. Čia tapiau žymiausių žmogomi iš Kazlų Rūdos. O ryčio tisino aišku. Išmokau galvoti greitai, mąstyti plačiai. Todėl pats nesuprantu, kaip čia taip sugalvojau dalyvauti prezidento rinkimuose. Ir vis dėlto, čia mano Lietuva. Tačiau su juo yra viena rimta problema. Jis jau turi savo rožę, kuri, kaip žinoma, nemėgsta konkurencijas. Niekas nenori suerzinti šitos mielos ir labai fainos tetos. Tie suaugusi iš tikrųjų labai keisti, naiviai pagalvoja mažasis princas ir vėl leidosi į kelią. Kitoje planetoje berniukas sutiko girtuoklį. Jis geria ne šiaip savo, o tam, kad užmirštų. Jok jam gėda. Gėda gerti. Arba todėl, kad regionų partija pasirinko ne jį. Eiti į rinkimus, kai net tavo paties partija tavęs nesirenka, tik išgėręs gali turėti tiek pasitikėjimo savimi. Gal ir pačiai regionų partijai gėda, kad jis pas juos yra, bet ar jie dėl to geria? Gal ir dėl to. Kita vertus, kai kitą kartą išgirsite, kad regionai baigia prasigerti, jūs žinosite, kas dėl to kaltas. Iš kitos pusės dažnas dalyvavimas Gorienės televizijoje taip pat galėjo palikti savo pėdsaką. Dar klausimas, kur yra didesnė trauminė patirtis – Afganistane ar tame kanale? Yra tas vadinamas, kai žinot, toks labai jokingas procesas, sako decision shaping. Tai aš Lietuvoje net nežinojau, kad tokie egzistuoja. Tai yra sprendimo parengimai. Ir kada tos didelės valstybės turi interesus, tai jos kalba, jos derasi, jos siūlo. Jeigu norit, lietuviškai perka. Gal už pinigus, gal už asmeninę kažkokį tai, gal ten už kokį, reiškia, švento Kristaporo ordiną ir dar ką nors, reiškia, ten. Tomis retomis akimirkomis, kai negeria, girtuoklis būtinai kur nors kandidatuoja. Toks neįprastas būdas koduotis, na, bet jeigu žmogui veikia. Šiemet atstovaudamas regionų partijai siekia tapti Vilniaus meru. Nesurinko nei 2%, todėl nusprendė, kad prezidento rinkimuose jam pasiseks labiau. Skamba nelogiškai, išgerkit ir viskas bus gerai. Dalyvauti rinkimuose buvusi kariuomenės vadą paskatino dabartinio kariuomenės vado būsto nuomos sutartis. Vėl skamba nelogiškai? Tai gerai, nustokit prisipisinėti prie smulkmenų ir išgerkit. Polimas prieš Lietuvos kariuomenės vadą generolą Valdemarą Rupšį buvo tas paskutinis taškas, kuris buvo padėtas mano apsisprendimo kelyje. Nutariau kandidatuoti į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Jeigu man bus patikėta šita garbė, prižadu, kad bus padaryta viskas, kad mūsų žemė niekada netaptų mūšio laukų, kad gyventume taikioje ir saugioje valstybėje. Labiau negu gerti ir kandidatuoti, girtuoklis mėgsta fotkintis ir cosplayinti. Štai čia jis yra Brežnevas, o štai čia Uzbekas. Čia tiesiog svajingai žvelgia į butelį, tai yra į ateitį. Girtuoklis planetoje gyvena ne vienas, o su žaviaja štabo vadove Eglė. Ir žmogus visai nesijaudina, kad rinkimai gali nueiti šuninto degos.
Svarbiausia, jog girtuoklis žada tapęs prezidentu padaryti viską, kas nuo jo priklauso, kad Lietuvos žemė netaptų mūšio lauku. Tai yra lygiai nieko. Viskas prasidėjo čia. Čia ištariu pirmą savo žodį – ura! Čia mano pirmosios pergalės ir pirmieji pralaimėjimai prieš degtinę. Pirmoji meilė – tikra draugystė, kuri gali užgimti tik tarybinėje armijoje. Deja, tada mes gavome laisvę. Čia išmokau, kad nieko nėra maloniau, negu apsirengti odiniais drabužiais ir leisti laiką su kitais vyrais. Ta prasme, su baikeriais, nesugėjais. Atsiveria naujos homofobijos, alkoholizmo ir optyvių galimybės. Mano širdis čia. Čia mano bokalo kraštas. Čia mano meilė Lietuva. Kaip būtų gaila, o gal ir visai negaila, tačiau pasakotojus Mauglys prarijo ne tik visą maršą, bet ir girtuoklį kartu su jo svajonėm. Nesijaudinkit, šuniukas sveikas. Demokratai princui draugus siūlo verslininką. Tiksliau sakant, super kietą vadybininką gynybos srityje. Ir jeigu ne jis, mes taip ir nesužinotume, kaip atrodo nepriekaištinga biografija. You were at AUSA, and I have to say you have an extraordinary distinction of having attended the United States Military Academy at West Point, 2003 graduate. You went back, and as somebody who was born and raised in Lithuania, went back to Lithuania. You were a platoon commander. Then you were a senior intelligence analyst. In between there, I think you also went to Georgetown University. You spent some time on Wall Street. Then you went to Columbia University for your MBA, and then you went back home, and now you're in your current job. Anekdotas mįslė. Kiek žmonių reikia pakeisti vieną elektros lemputę? Atsakymas – nei vieno. Toks žmogus pats šviečia. Nuostabu, kad žmogus su tokiu užimtumu iš viso turi laiko pakelti galvą. O labiausiai neramu, kada jis spėja pavalgyti. Buvęs krašto apsaugos viceministras, NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojas, karininkas, kas gali užtikrinti didesnį saugumą mažajam princui negu jis? Ideali kandidatūra – krašto apsaugos ministrui arba naktinio klubo apsaugininkui. Jis žada kurti saugę, turtingą, socialiai teisingą ir politiškai stabilią Lietuvą ir yra baisiai susirūpinęs, kad visi susipriešinė ir suskirstė savo šalies gyventojus į savus ir svetimus, pažangius ir atstumtuosius. Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmuosius savo žingsnius. Tiesą sakant, aš kaip tik dabar juos žengiu. Čia, galima sakyti, mano politinės karjeros pradžia. Skvernelis sakė, kad viskas pasiseks. Bet ką jis išmano apie sėkmingus prezidentų rinkimus? Žodžiu, kol kas nelabai turiu ką pasakyti. Tai tiesiog pažiūrėkite gražių vaizdų. Čia mano kraštas. Čia mano Lietuva. Kol kas apie verslininką neturime daug ką pasakyti, bet galėtų jis kokį nors viral video sukurti, kad bent jau įsidėmėtume jo veidą. Suaugusiai iš tikrųjų labai keisti. Mąstė mažasis princas ir keliavo toliau. Tada jis sutiko garbėtrošką. Aha, štai atėna mano gerbėjas. Sušuko garbėtroška jau iš tolo, vos tik pamatęs mažąjį princą. Juk garbėtroškos mano, kad visi kiti žmonės jais žavisi. Įdomu, ar galva neapsisuko? Nežinau, man tokie video primena internetinę avalynės parduotuvę, kur tu gali batą apžiūrėti 360 laipsnių kampu. Bet tai kokia transformacija, žiūrėkit, kaip palsėjo, kaip atsigavo. Jau gali būti naudojama kaip socialinė reklama. Jaunuoliai, net ir be alkoholio, tu gali atrodyti juokingai. Bet kaip greitai bėga laikas, ponai ir ponės. Mes dar jį prisimenam štai tokį. O kas yra, vėl internetą nėra? Nu, tai reikia į kamą skambint, mum čia yra kibernetinės atakos. Nu, šiaip tai be bairio gali būt. Gal mum nulaužinėja svetainės ir ryšį. Gal jau užkniusam ką nors. Jeigu jam pasiseks, vėl vienas šaunus kostiumas keis kitą. Būtų jis tai baikeris, tai Stalonė, tai seklys morka. Paplok delnais,
paprašė garbėtrušką. Mažasis princas paplojo delnais. Garbėtrušką santūriai pasveikino jį, kilsteldamas skrybelę. Bet jis supranta, kad planetos valdymui reikia šiek tiek daugiau nei nesibaigiančių mono spektaklių, todėl ir programą pasiruošė. O kaip pridera tikram garbėtruškai, iškilmingai perskaitė ją Užutrakio dvare. Nesikratau atsakomybės. Kartu su komanda čia esame tam, kad pasiūlytume Lietuvai sprendimus, apjungsiančius ir leisiančius jums visiems ir kiekvienam individualiai kurti valstybę, ją mylėti ir ginti. O laikų pasitaisė, bet norėjo pasakyti tikrai girti. Kurti, mylėti, nugalėti, žada princui gerbiamasis. Nuosekliai puoselėti ir ginti tradicinės vertybės. Šeima, tauta, valstybė, kalba, istorija, pilietiškumo, demokratija ir saikinga nuėjimą į barą. Nėra kada tiesiog jau vakare, kai baigi darbus, nelabai jau traukia į barą. Bet esame čia tokių išdaigų iškrėtą ir naktinį klubą nuėję. Patiko? Aišku. Jis pažadėjo, kad nesijungs prie tarptautinių konvencijų, nepritars vienos lyties asmenų partnerystės įstatymui, nes galų gale... Prasideda gyvenimas juk ne nuo sekso, ne? Garbėtruška dar pažadėjo daugiau pinigų intensyviai besidauginantiems. Dabar aišku, kodėl jis taip neigiamai atsiliepė apie gyvenimo įgūdžių programą. Jo planai didinti planetos populiaciją ir užsiauginti kuo daugiau naujų garbintojų. Tačiau šansų laimėti kovą dėl princo širdies turi tiek pat, kiek turėjo atkovoti Kauną iš Visvaldo. Tai reiškia, kad prie laimėjimų jis jau pripratęs, ilgai neliūdės. Bet viltis, kaip žinia, žlunga paskutinė. Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmus savo žingsnius. Ištariau pirmuosius savo žodžius. Atsiverčiau pirmą žurnalą. Pamačiau pirmą alkoholinio gėrimo reklamą. Močiutė kepė lietinius. O senelis barėsi, kam išplėšiau lapą iš žurnalo. Čia supratau, kad nieko tokio, jeigu žmogus durnas. Svarbu, kad blaivas. O tada mes gavome laisvę. Laisvę daryti, ką norime. Ir iškart supratau, kad turiu tą laisvę suvaržyti. Bent jau nuo 8 valandos vakaro, o sekmadienys nuo 15. Čia atradau tikrą draugystę. Ji vadinosi Ramūnu. Čia mano namai. Čia mano Lietuva be pagirių. Tada savo jėgas ir žavisi išbandyti panoro žibintininką. Ar šiandien jūs jau galite patvirtinti, kad esate Laisvės partijos vakar neįvardytas kandidatas? Taip galiu patvirtinti, kad esu Laisvės partijos remiamas ir keliamas kandidatas. Žibintininkas yra labai rimtas žmogus. Labai. Toks rimtas, kad niekas net nesuprato, kad gal jis ten pajokavo. Jis buvo Konstitucinio teismo pirmininku, patarėjų krašto apsaugos ministerijoje, teisės dėstytų net keliose universitetuose, parašė 6 knygas, o 7 galima parašyti vien iš jo CV, vardinant pasiekimus ir nuopelnus. Tiesa, rašyti knygas žibintininkui sekasi geriau, negu jas skaityti. Mėgstamiausia grožinės literatūros knyga. Prezidentas. Domiai. Galbūt šis žmogus juokingas, bet netoks juokingas kaip pasakotojas, garbėtroška ar girtuoklis. Jo darbas bent jau turi prasmę, kaip jis pats yra minėjęs, jo darbas yra šviesti visuomenę. Kokios yra jūsų politinės pažiūros? Nu, kaip Laisvės namams dera, tai yra pakankamai liberalius. Supratau. Tarkim, taip, vakarietiškai liberalius. O ar jūs laikot save tikinčių žmonių? Laikau. Kaip jūs suprantat savo santykį su valstybe? Koks jūsų vaidmuo valstybėje? Na, tas vaidmuo, aišku, yra dabar kintantis. Dar prieš savaitę, ko gero, tai buvo prisidėti prie konstitucijos viršenybės ir apskritai teisės viršenybės užtikrinimo šalyje. Dabar, sakyčiau, na, tiesiog stengtis šviesti visuomenę, būtent profesionaliai, dalykiškai, atsakant į pačius aštriausius klausimus, na, ir išsklaidant tos kartais mitus, kuriuos aš pavadinčiau tiesiog populistinius, kurie nukreipti prieš demokratiją, prieš žmogaus teisės, apskritai gal kartais net ir prieš šalies nepriklausomybę. Mažasis princas pažvelgė į žibintininką. Jam patiko tas žmogus ištikimai vykdantis nurodymą. Jis prisiminė, kaip pats kadaise perkelinėjo kėdę iš vienos vietos į kitą, kad tik galėtų pamatyti saulėlydį. Na, o su tais darbais galėjo eiti darbintis į savivaldybę, į gatvių apšvietimo skyrių. Problema tik tame, kad žibintininką yra labai lengva išmušti iš vėžių. Kultūros, Astra, kultūros, su visa pagarba, jūs neteisininkė, duokim atsakyti poniai Meškauskaitai. Aš niekiek nebejoju. Ir dar kartą.
selfis buvo pasidarytas. Aš dabar kažkur bandau išgirsti tą paaiškinimą, kodėl. Ir neišgirdau. Kodėl reikėjo su juo selfintis? Nes žiūrėkite, pavyzdžiui, kai jūs būnat konferencijoje Lenkijoje ir atvaro vadinis dėdas su barzda, tai yra Kazimieras Juraitis, jūs jį išmetat iš ten tos konferencijos. O su Butkevičiumis viskas gerai. Butkevičius vis dėlto yra tas, kuris pasirašė tą grafiką dėl 93 metų rugsėjo 8 dienos, aš turiu menį, rugpjūčio 31 dienos kariuomenės išvedimo. Net apie mažojo princo rožę jis turi gana griežtą nuomonę. Na, galima daug klausimų užduoti, kodėl, pavyzdžiui, nuolat šluosto ties kojas į konstituciją. Žibintininkui koja kiša ir jo gebėjimas susipykti su visokiom svarbiom personom. Pavyzdžiui, rožė jis nusprendė parodyti, kad galima būti teisingu visiems, net ir tiems, kurių daugelis net nelaiko žmonėmis vertais teisių. Ne vairavimo, žmogaus. Nors jeigu galėtų vairavimo, taip pat turbūt atimtų. Viskas prasidėjo čia. Čia ištariu pirmąjį savo žodį. Ir supratau, kad labai mėgstu kalbėti. Todėl įstojau į teisę. Pamenu, kad pusryčiams nemėgau mano košės. Čia suvokiau, kaip svarbu visada ieškoti teisybės ir politinės karjeros galimybių. Čia išmokau tyrinėti kultūrą, meną ir administracinių nusižengimų kodeksą. Čia patyriau meilę ir konstitucijos dvasę. Niekada nepamiršiu, kaip pas mus atėjo laisvė. O pas mane dar ir Laisvės partija. Mano širdis jau čia, rinkimuose. Čia mano kraštas, čia mano konstitucija. Net ir smulkus žibintininkas, bet kuriuo atveju bus visada geriau negu pats didžiausias bintininkas, sako liaudies išmintis. Ir paskutinė, bent jau kol kas pasiskelbusi pretendentė į mažojo princo draugystę, yra lapė. Lapė išmintinga, bet žmonės jos nemėgsta. Sklando gandai, kad praeityje partijos, kuriai jį priklauso pirmininkas, sugriovė visas vištides, išgrobstė šiferį, o ji kartu su kitu partijos lapinu vogė vištas. Žmogus parduotuvėje man ilgai aiškino, kad aš pavogiau jo pensiją. Ir aš paskui vis bandžiau iš jo paklausti, o tai kas pavogė 40% mano atlyginimo tokiu atveju. Ir jisai galvojo ilgai, paskui žiūrėjo mane ir sakė, ai, su tavim tai čia iš vis nėra apie ką kalbėti. Dar jos nelabai mėgsta dėl pakankamai aštraus liežuvio. Galvoju, kaip galėčiau atsakyti, kad tai vis dar būtų parlamentarizmo rėmuose. Tai aš nesu šamanas, kuris muša būgną tikėdamasis, kad palis. Nes aš žinau, kad lyja ne dėl to, kad šamanas muša būgną. Du slepiu savo spintoj ir vieną po stalu. Ir jeigu jūs duosit koldūnų, tai tada mes pabandysim su Austėja susitart. Taip. Ir tu dar susilaikyt gal norėtum. Pastarėjai 4 metai lapiai buvo labai intensyvus ir pilni streso. Įtampos buvo tie, kad kartais atrodė, jog lapė yra visai ne lapė, o gandriukas. O viskas dėl to, kad lapė turėjo draugę. Buvo ją prisijaukinusi. Labai jie mėgo ir gynė. Ir lyg niekur iš niekur pasirodęs medžiotojas su šautuvu ir tarybos narių ataskaitomis ją negailestingai nušovė. Ir nuo tada lapė tapo labai pikta ir įsižeidusi. Aš, tiksliau sakant, teiksiu savo atsistatydinimo prašymą, kas reiškia, kad vyriausybė atsistatydins po NATO samitu. Aš turbūt, kad pasisakydama leidau savo šiek tiek per daug, todėl kad aš nesu vyriausybėje pati sau. O iš to piktumo lapė ėmė prarasti savo geriausią savybę gudrumą. Lapė jau darosi sunku ne tik prisijaukinti naujus draugus, bet ir išlaikyti senus. Jūs bandote finansų ministerijai duoti Eglę Žalčių karalienės užduoti. Tokiu būdu neprisimdami jokios atsakomybės už tai, ką jūs turite mintyje. Tai jūs sukonkretinkit tuos pasiūlymus. Aš dabar nelabai supratau, kodėl čia vyksta toksai, nežinau, net šito žodžio nerandu. Lėkštės dužta. Galbūt. Šiuo metu partija deda labai daug vilčių į lapę. Jie tikisi, kad jai pavyks susiimti, vėl mobilizuoti taškiukų gretas ir pakovoti su rožė dėl mažojo princo. Juk vieną kartą pabandęs prisijaukinti, sustoti jau negali. Taisyklė, kad sena meilė nerudyja, galioja net ir psichodelinėse pasakose. Viskas prasidėjo čia. Čia žengiau pirmus savo žingsnius. Čia ištariau savo pirmuosius žodžius. Nuo to laiko mėgstu daug vaikščioti ir šmaikščiai pasisakyti. Kol kiti pusryčiams valgė lietinius su abrikosų uogienė, man labiau patiko grūdėta varškė.
Čia gavau pirmasis kantrybės, susikaupimo ir matematikos pamokas. Išmokau, kad suskaičiuoti galima viską, o bet kokį skaičių galima apkarpyti. Čia mintinai išmokau knygą apie kareivį Šveiką, įvaldžiau Microsoft Excel ir kalkuliatorių. Išmokau, kad buhalterijoje irgi galima rasti grožį, šilumą ir meilę. O tada mes gavome laisvę. Pas visus atėjo didžiulės galimybės. Pas mane atėjo Andrius Kubilius. Atsivėrė nauji potyriai, naujos pažintys, naujos spalvos. Pamenu, kaip saulės spinduliai žaidė Briuselio institucijų languose. Tačiau širdis traukė čia. Čia mano kraštas. Čia mano Lietuva. Yra papildomų sąlygų, jei vis dėlto gausiu pasiūlymą tapti NATO generalinė sekretorė. Nepamirškim, kad Lapės partijos dar laukia sunkus ruduo, kai vėl bus galima skaityti mažąjį princą. Kai atėjo metas išvykti, Lapė tarė, ak, aš toj apsiverksiu. Pati kalta, tarė mažasis princas, aš tau nenorėjau blogą, bet tu užsimonėjai, kad tave prisijaukinčiau. Žinoma, atsakė Lapė, bet tu toj apsiverksi, tarė mažasis princas. Dar iš nepasiskelbusių yra geografė, kuri puikiai išmano, kas vyksta visose kitose planetose, bet nei per kur nepastebi, kas dedasi jos pačios valdose. Bet apie ją mes nepasakosime, nes šiuo metu ji yra labai užsiemusi, bandydama apsaugoti savo Jonavos princą, kuris dabar asteroidu B612 krenta žemyn. Taigi ką daryti mažajam princui, kai ateis pavasaris? Ką daryti, kai pradės žydėti sakuros ir atsidarys balsadėžės? Gal jis neišsigas smauglio, kuri nupečia pasakotojas ir leis save suvalgyti? O gal pasiduos gudrios lapės žavesiui? O gal nuspręs likti su rožė dar vienai kadencijai? Tuo atveju palinkėsime jiems tik tiek, kad per ateinančius 5 metus nenukentėtų nei vienas gyvūnas. Aš jau prezidento patarėjams sakiau, kad jeigu grikiui reikės prievartą išsikelti iš namų, tai mano katinas politinį prieglobstį priims. Tai va, tai katinas mano tikrai pasirūpins grikiu. Štai ir priartėjome prie pasakos pabaigos. Ir čia turbūt reikėtų kažkokio moralo, kuris būtų skirtas visiems kandidatams. Dar kartą verčiam mažąjį princą. Pabaiga. Ir jeigu jums teks keliauti tą vietą, maldauju, neskubėkit, palukuriuokit po šią žvaigždę. Ir jeigu prie jūsų prieis auksaplaukis vaikiukas, jeigu jis nusijuoks ir jei nieko neatsakys klausimas, jūs žinoma atspėsite, kas jis. Todėl maloniai prašau, neleiskit man liūdėti ir kuo greičiau parašykit, kad jis grįžo. Štai tokia labai neįprasta, vaikiška, nevaikiška, paskutinė reguliari šio sezono laida. Ačiū žiūrėjusiems, gerų švenčių ir nepamirškite įsijungti tradicinės, grandiozinės, graudžiai juokingos metų apžvalgos. Laikykite ten formatu naujųjų išvakarėse. Iki. Ačiū, kad žiūrėjot. Arba dar kitaip, ačiū, kad žiūrėjot. Jei norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokit Laisvės TV kanalą.